Nors VTB vieningoje krepšinio lygoje reguliariajame sezone Kazanės Unix užėmė antrąją vietą, o žemutinio Naugardo Nižnij Novgorod tik septintąją, vargu ar klubą iš Tatarstano sostinės galima laikyti akivaizdžiu ketvirtfinalio poros favoritu. Šiame sezone komandos tarpusavyje žaidė du sykius ir abu kartus vyko itin atkakli kova. Šeštadienį 19.15 Nižnij Novgorod prieš Unix tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.